Pradedame šių burtų ceremoniją. Pirmasis ranką į krepšelį deda ponas Brazauskas. Pirmoji komanda – Klaipėdos Neptūnas. Na ir su kuo Neptūnui teks kovoti? Šių varžybų ketvirtfinalyje lems Aurelijaus Žukausko ranka. Alytaus Dzūkija. Dzūkija reguliariajame sezone užėmė 8 vietą ir pirmoji šių varžybų pora yra Klaipėdos Neptūnas. Alytaus Dzūkija. Antroji pora ir Panevėžio Lietkabelis. Ir su kuo Lietkabeliui teks kovoti ketvirtfinalyje? Pasvalio Pieno Žvaigždės. Taigi antroji SIL Karaliaus Mindaugo taurės turnyro ketvirtfinalio pora yra Panevėžio Lietkabelis, Pasvalio Pieno Žvaigždės. Na ir trečioji pora. Trečioji komanda – Kauno Žalgiris. Žalgiris yra SIL Karaliaus Mindaugo taurės čempionas ir jis gins nugalėtojo titulą. Kauno Žalgiris ir Šiauliai yra trečioji SIL Karaliaus Mindaugo taurės varžybų pora. Na ir liko dvi komandos ir reikia bet kokiu atveju ištraukti lapelius ir pažiūrėti, ar tikrai viskas buvo teisingai. Vilniaus Lietuvos rytas. Taigi Vilniaus Lietuvos rytas ketvirtfinalyje kovos su Utenos Juventus komanda. Taigi aiškios visos SIL Karaliaus Mindaugo taurės varžybų ketvirtfinalio dalyvės. SIL Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 17-18. Klaipėdoje. Remėjai. Bilietus platina Bilietai LT.